Mėlėjai, kalendorius baigia skaičiuoti paskutinės šių metų dienas. Metų, kurie buvo nelengvi nei Europai, nei pasauliui. Nuolat matome ir girdime naujienas, kurių esmė – smurtas, prievarta, karas. Pasaulius liūdnai blaškosi, nerasdamas atsakymų į kasdien kylančius klausimus ir iššūkius. Bet yra dalykų, apie kuriuos nekalba televizija, nerašo laikraščiai. Tačiau tie dalykai laikomus savo šeimoje, žemėje, tautoje ir valstybėje, savo artimų žmonių rate, kaip pati didžiausia, pati svarbiausia dvasios jėga. Meilė, artimas, atviras žvilgsnis ir šiltas žodis šiandien įgyja dar didesnės reikšmės, dar didesnio svorio. Tai, ko neduoda pasaulis, vieni kitiems turime duoti mes, žmonės. Pasaulyje per mažai pasitikėjimo, todėl mes turime pasitikėti šalia esančiam žmogumi. Pasaulyje per mažai atjautos, todėl mūsų pareiga atjausti tiek mažą, tiek ir seną. Pasaulyje per mažai tvarkos ir supratimo, reiškia mūsų pareiga gyventi ir bendrauti taip, kaip tos tvarkos ir supratimo būtų daugiau. Pasaulyje per mažai ramybės. Linkėkime ramybės ir skleiskime ją žodžiais ir darbais. Manau, kad būtent tai ir yra tikroji krikščionybė, tikroji žmogaus paskirtis žemėje. Būkime šilti ir atviri vienas kitam. Mokėkime atleisti ir priimti kito atsiprašymą. Tikėkime vienas kitu ir šventų kalėdų išvakarėse, ir kiekvieną dieną. Visiems mažiems ir dideliems Lietuvos žmonėms linkiu gražių švenčių, ramybės, šilumos, jaukumo. Sveiki sulaukę šventų kalėdų. Sveiki sulaukę šventų kalėdų. Gražių ir laimingų naujųjų metų.